1941 metų Birželio sukilimas yra labai svarbus Lietuvos istorijos įvykis, kurį tikrai reikia minėti ir apie kurį reikia kalbėti. Ir kuo daugiau yra kontroversiškų nuomonių, tuo labiau apie tai reikia kalbėti, todėl kad tokios kontroversijos iš tikrųjų gali mus šio to pamokyti. Tai nebuvo vienintelis Lietuvos sukilimas. Mes turėjom tokius sukilimus 18 amžiaus pabaigoje, turėjom 19 amžiuje. Taip pat buvo sukilimų panašių daroma ne tik lietuvių, bet ir kitų tautų rankomis. Čia reikėtų paminėti ir Lenkų AK organizuotą karo veiksmą, taip vadinamą operaciją Ostra Brama 1944 metais. Ir visi tie sukilimai turėjo kažkokį paskaičiavimą, turėjo kažkokią prasmę. Buvo manoma, kad pavyks kažkokiu tai būdu keičiantis vienam okupantui kitų, įtvirtinti bent dalį savo nepriklausomybės, buvo tikimasi pastatyti atvykusius naujus okupantus prieš įvykusį faktą, kad jau egzistuoja kažkokia tai valdžia ir priversti juos skaitytis su tokia situacija. Kodėl sukilimai nėra patogus? Todėl, kad juose visada yra daug nekontroliuojamų reiškinių. Negali tik susikūrusi valdžia sužiūrėti, kas kur darosi. Visą laiką sumaištis ir chaosas, kuris atsiranda tokiai įvykių metu, sudaro sąlygas veikti ir kitokiem žmonėm, turintiems savų interesų. Ar tai būtų plėšikai, ar tai būtų grobstytojai, ar tai kiti niekadėjai. Todėl negalima šitų dalykų sudėti krūvą. 1941 metų sukilimas buvo skirtas išvaduoti Lietuvą iš sovietų okupacijos. Čia buvo pagrindinis tikslas. Na, o toks nerašytas tikslas – gražinti tautai garbę, kuri priėmė tris ultimatumus vieną po kito ir nepasipriešinusi priėmė svetimą valią. Šitą sukilimą organizavo kariškiai. Tuo metu tarnavę 29-ame teritorinėme korpuse, tačiau jie buvo suimti likus keliom dienom iki sukilimo ir realus sukilimo vadovavimas vyko iš Kauno, kurį atliko žmonės, na, mažiausiai įtartini tokia veikla, tai yra buvę opozicionieriai Antano Smetonos režimui, daugiausiai krikščionys, demokratai, kitos grupės, universitetas, studentija, taigi labiausiai pacifistiniai žmonės tarsi. Ir iš tikrųjų jie buvo labai arti savo pergalės. Tiesiog Vokietija turėjo savo matymą šito pasaulio, savo rasių teoriją. Ir jai netiko šita Lietuvos valdžia. Ir jinai buvo nepriimta. Jeigu būtų mūsų valstybė gavusi tokį statusą kaip Slovakija ar kaip Danija, tai labai tikėtina, kad mes būtume išvengę ir holokausto, ir kitų pašalinių neigiamų reiškinių. Bet buvo taip, kaip buvo. Istorijos negali pakeisti ir mes turime priimti įvykius tokius, kokie jie tuo metu buvo. Sukilimas buvo platus reiškinys, vykęs ne tik didžiuosiuose miestuose, bet taip pat ir miesteliuose. Jame galima rasti visko – ir didelio patriotizmo, ir trispalvių, ir žmonių, kurie grįžo eiti savo pareigas į buvusias darbovietės, kurias jie prarado prieš metus laiko. Ir didelis entuziazmas, ir didelis nusivylimas, ir kerštas, ir viskas, kas tik tai gali vykti sukilimo metu. Jame žuvo 2000 su viršum žmonių. Tai yra tiek pat, kiek per visas Lietuvos nepriklausomybės kovas, taigi kova su bolševikais, bermontnikais ir lenkais, per kelias dienas tiek pat, kiek per 2 metus. Todėl visų pirma mes turime pagerbti tuos žmonės, kurie paguldė savo galvas vardan Lietuvos, pagerbti didvyrius, paminėti jų kovų vietas, paženklinti svarbiais ženklais pastatus ir kalbėti apie tai, kas atsitinka su tauta, kuri praranda nepriklausomybę, nepakėlusi ginklo.